trenerį, galbūt neįtikėčiausių metimų laimėtos rungtynės jūsų karjerą? Tikrai taip. Mes kiekvieną treniruotę, jau kiek aš nežinau, 4-5 metai, kur aš bedirbu, tokia turim taisyklę, baigiant treniruotę, mes uždarom treniruotę mesdami nuo vidurio. Žaidėjai bando uždarinėti ir jeigu nepavyksta, tada treneriai meta, ten bausmis yra. Tokį palaikyt nuotaiką, kaip sakau. Ir ką Rubinį pasakiau žaidėjom, tai per tiek metų pirmą kartą taip uždarėm rungtynės. Tai didžiausiai sveikinimai Tomui ir nusipelnė šiandien taip, kaip jisai žaidė, jis nusipelnė to šlovės už tą paskutintą metimą ir ne tik už tai. Taip, kaip jisai kovojo, kaip jisai mus gale, ketvirtam kelnį tempė į priekį. Atsiprašau, tai tikrai didžiausiai sveikinimai jam. Svarbu neišpuikti ir toliau taip dirbti. Trevonas Jūzas buvo kitas herojus, galbūt, ar ne, irgi turėjo šiandien sveikatos problemų įvairių. Taip. Matėm, užkliuotas žaidė, užkliuota burna. Jis irgi truktelėjo komandas svarbiausiais momentais. Taip, išskirčiau gal tada, jeigu taip žiūrint, ir Bobrovą, ir Trevoną, kurie pakankamai patyrė, ir ketvirtam kelny tikrai, kai buvo sunku, jie ėmėsi ant savęs ir tikrai... Tas rezultatas neblogas, žinom, kad Trevonas nesportavęs savaitę, vakar tik pirmą treniruotę darė, tai tikrai nuteikė ir jo pradžia labai optimistiškai, bet jam prakirto lūpą ir niekaip negalėjom sustabdyti kraujo, nes keura žaizda ir siūti dabar tik tai važiuos, tai iš tikrųjų turėjom problemą su to krauju, niekaip negalėjom sustabdyti, dėl to ir apribojo tas minutės, jis jautėsi pakankamai gerai būtų žaidęs ir ilgiau, bet manau, kad vėlgi gynyba mums tikrai šiandien veikia 2,5, beveik 3 kėlinius. O paskui mes paleidom tikrai, niekaip Raito negalėjom sustabdyti, jeigu Zeisloftą visiškai pavyko sustabdyti, Birutį šiek tiek pristabdyti, tai vat Raito mes niekaip negalėjom išspręsti klausimų. Tai vat, manau, ta gynyba prieš lyderius ir atkovoti kamuoliai, leidom Šiauliam paimti tik 6 kamuolius, tai yra labai geras rezultatas. Treneri, misija dabar yra aiški penkta vieta. Važiuojam sekančias rungtynės ir taip, rungtynės iš eilės vienas žiūrim, tikrai negalim dabar galvoti apie penktą vietą, ar šeštą, ar septintą, dabar tikrai žinom, kaip viskas yra arti ir dabar reikia, kaip sakau, žaisti kiekvienos rungtynėse kaip lemiamuose, nes jos jau tokios yra, ketvirtas ratas jau nesvarbių rungtynių nebūna ir dabar tikrai visos komandos taip žaidžia ir varžovai mūsų ir mes turim taip žaisti. Nu, kaip paskutinė sekundė pralaimė rungtynės, reiškia, su Fortūna nesusidraugavom, kažkaip ne mūsų pusėj buvo. Kodėl nesusidraugavom, tai čia jau grįžkim atgal. Per daug švelniai žaidėm. Nuo pat pradžių man labai nepatiko, džiaugiuosi, kad vyrai jau ne vieną kartą nenuleidžia rankų ir kaunamės, ir buvome per svėrę, ir viskas buvo normaliai. Reikėjo daugiau proto ir tokio agresyvesnio žaidimo. Tai... Aš taip galvoju, kad vyrų psichologija tokia, kad va pasivijom, jau dabar persvėrėm, ten 4 taškus turiu persvarą, lyg tai jau dabar bus gerai. Ne, reikia kautis iki galo, reikia kovoti iki paskutinės sekundės, taip kaip padarė varžovai. Tai galbūt mane leidė prisivyti iki tokio skirtumo ir persvirti. Treneri, dabartinė situacija tokia, kad susilyginot su pieno žvaigždėm pagal pergalės, Utenos Juventus irgi kvapuoja nugarą. Kiek jums svarbi ta penktoji vieta turnyro vieta? Visi supranta, kad kuo aukštesnė vieta, to geriau. Logika tokia diktuoja. Pas bus žemiau, tas susitiks su stipresnė komanda, kaip ten įsireikiuos pirmas ketvertukas ir taip toliau.